žvengiam žinai sumindę. Sako, fanai ant tiek neturi ką veikti, kad ateina pažiūrėt, kaip aš nieko neveikiu. Tai va, ką pasidariau, dar arbatos karočią, antrą puoduką su cukriuku ir citriniuku. Tai va, gal šiandien su medoniu mytinsim, nežinau. Nesiūliau dar. Jis miega, ble, tik iki 6 valandų. Eina paryčiais miegoti, miega iki 6 valandų. Tai va, ką. Iki Paluckos liko beveik mėnesį. Tai mes paskaičiuosim, kiek čia iki Paluckos liko. Vienas, dvi, trys savaitės. 4 beveik. Nu, trys jo. Vienas, dvi, trys, keturis, penkis, šešis, septynės, aštuonis, devynės, dešimt, vienuolika, dvylika, trys, keturiolika, penkiolika, šešiolika, septyniolika, aštuoniolika, devyniolika, dvidešimt, devyniolika, dvidešimt, trys, dvidešimt, keturias dienos. Ha, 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 ha. Ir vėl Paluską per vieną dieną ištaškysim ir vėl galadovką. Eina, na, tai ką, ant tiek neturit ką veikti, kad ateinat pažiūrėt, kaip aš nieko neveikiu, ne? Mindė sakė, gerą kontentą paduodu, ble. Tokį smegenų neapkraunantį. Zizi, tu sakei, kad kontentas nepasikeis, tai taip ir liks. Tai eik tu iš to YouTube'o čia, kol uždirbsi, tai čia, ką žinau. Vaidotas rodė, kiek uždirba pinigų iš YouTube video. Tai už 2000, 200 tūkstančių views, 6 eurus. Eik. Neapsimoka tam YouTube. Nu, nebent sponsoršipus kokius dėl. Krač, pizu. Gal paliksim tą monetą, tegu kapsit centą. Tai va ką. Не работаешь, а ешь и других кормишь. Ты во пять дней для нас 7-5 евро сделал. Ну, 2-5 гривен, но бед. Ну, 50 грамм, можно сказать. И лишь тащил весь канах, лико 3 евро кортели и евро 6 гривен, я знаю. Ай, блядь, бенди пиццу, кебаб, повагу, нахуй. Fitnesas. Supranti, fitnesas. Tai va ką. Ką čia veikti, tai gal pagulėt, nahui. Pasipinsiu arbatos, va. Tą puoduką su gėlyte mama sudaužė. Galima nusipirkti naują. Bet nepirksiu. Čiuju. Tai ką? Taip ir gyvenu, žinai. Taip ir gyvenu, o ką čia veiksim, brat? Darbo nieks nepriima. Dirbti, работать не хочу, учиться не могу. Не, kaip ten Игорь sako, žadė šau. Работать не могу, учиться не хочу. Kas iš to mokslo, nahui. Prisikrausiu, blėt, galvo, po tokia va bus atolkova, blėt, va, nahui. Tai ką? Tai čilinam, dračilinam prie kompiuko, nieko neveikiam. Ką čia veiksi? Hei, blėt, toks laifas. Ir su šiza žmonės gyvena. Ir dirba, ir šeimas kuria, po to šeimų prikuria, ir plėtso šysą visi vaikai būna. Ne, juokauju, nežinau kaip ten būna, pas mane, mano vaikų nereikia.
Mano mama sako, nori gero gyvenimo, neturėk vaikų. Aš mamos paklausysiu, mama geriau žino, nes turi du vaikus. Ir abu nesveiki, blet. Bet norėčiau aš būti sveikas, dirbti ten, blet, kokį darbą gerą, blet. Nu, bet jau koks esu, toks esu. Tai va ką. Sipinam tą arbatėlę. Jungiu lauk šitą savo video. Ha. Ha.